Sveiki, krepšinis net podcast'o klausytojai, po švenčių su jumis vėl. Podcast'as iš Eilutės ir šiandieną su manimi Tautvydu Kubiliumi ir Airidu Jankumi svečias atvykęs iš sostinės, tai yra iš Vilniaus, Paulius Ambrazevičius, tai iš karto klausimas, koks jausmas Kaune. Gerai, aš šiaip labai mėgstu Kauną ir mums su humoro klubu, kai atvažiuojam Kaune, visada žiauriai faini pasirodymai būna ir nuo seniai. Ir šiandieną va, taip prisiderinam, kad vakare bus pasirodymas ir aš žinau, kad bus smagu. Ir aš esu techniškai esu gimęs Kaune, nes gimiau Kauno klinikose. Jo, bet ten mėnesį gal pagulėm. Bet vis tiek šiandien kalbėsim apie krepšinį, tai ar nebūna, kad vis tiek visi tave žino, kaip Vilniaus ryto tikrai ištikamas ir galiu, nebūna kažkokių nemalonių situacijų Kaune? Buvo, tarp kitko, yra buvę, nežinau, Airidui gal pasakiau, šitą buvo pasirodymas spalį gal kokį, ar rugsėjį čia, Kaune, ir aš ten turiu tokį gabaliuką programos, kur aš pasakau apie tai, kad viskas yra tvarkojai priešą, ten vis vieni palaiko vienas komandas, kiti kitas, ir aš tik sakau, tik nesakykit, kad aš turiu palaikyti Žalgirį Eurolygoje, nes mano komanda yra Rytas ir aš jį palaikau visur, kaip Žalgirį sekasi, kaip ir ne mano reikalas. Ir pradėjo kažkur iš šono šūkaut kažkoks vyras, paskui išsiaiškinom, kad jis atėjo labai anksti pasirodymą, labai daug išgėrė su draugeliais ir jisai po mano dalies išėjo ir iš tikrųjų labai nemalonu, kai pradeda šūkoti per tavo pasirodymą, bet kažkaip ten viskas įsisprendė, jisai nutilo viską ir paskui po pasirodymo man parašė vienas bičas iš Green White Boys'ų, tarp kitko, parašė sorry už tą elgesį to debilo, mes čia tikrai viskas tvarkoja, geras bairis, humoro klubo mėgstam ir panašiai. Tai toks, nu, tipo, niekad nėra, okay, čia yra vienas, aš Kaune galiu laisvai vaikščioti ramiai, jeigu to norėjai paklausti, bet šiaip yra buvę vienintelis toksai jau kažkas taip blogiau, kai atvažiavau į finalo rungtynes ir buvau su Ryto Maike, nes aš Ryto fanas. Tai buvo, taip, kai... Mačiau tą epizodą. Jo, bet kai aš, tarkim, einu netgi koridorium, jau matau žvilgsnių žmonių tokius kreivus, buvo grupelė, man atrodo, kad iš ultrų, gal iš boysų, kur eina tiesiog grupelė, kokie penki bičiai visi išsišėpė, sveikas atvykęs, bet taip nieko blogo, bet tada, kai jau įėjau, tai geriausias man epizodas apskritai iš tų rungtynių buvo, kad aš tiesiog lipu laiptais į viršų, į toletą, man atrodo, ir moteris apie kem gal metų, gal kem penkių, trumpai kirptais plaukais, bando man koją pakišti. Man jau ten, come on, čia jau gal yra, žinokit, per daug ponę. Bet šiaip tai, ne, visiškai, nu ko... Tai arčiausiai kažkokio fizinio konflikto buvo su ta 40 metę moterį. Jo, arčiausiai fizinio apskritai susidūrimo kažkokio. Tai ne, bet šiaip, nu ką, aš nesuprantu, aš nesu... Aš nepriklausau jokiai aktyviai palaikymo grupiai, kuri tikėčiausi, kad turėtų kažkokių konfliktų su kitom grupėm. Tai kodėl, jeigu koks nors žmogus norėtų mane Kaune mušti dėl to, kad aš užrytą, tai aš, būdamas Žalgirio fanu, aš nenorėčiau, kad jis būtų kartu Žalgirio fanas. Man tai atrodo, čia yra iš dalies visiškas mitas, kaip žmonės sako, pabandyk per Laisvės alėją pereiti su Vilniaus ryto marškinėliais. Aš galiu garantuoti, kad pereitum per tą Laisvės alėją, su keliais žmonėms sumuštum high five ir to kelionė ir pasibaigtum. Aš atsimenu po Atenų olimpiados, 2004 Atenose vyko, ar ne? Taip. Po Atenų olimpiados kažkur kažkas rašė pabandyti. Ne, dabar nepasakysiu. Bet žodžiu, kas būtų sunkiau, ar pereit per Laisvės alėją su Ryto Maike, ar su Žalgirio Maike Gedimino prospekte, kažkas parašė, bet kur Lietuvoj su Italų Maike. Ir man atrodo, kad tas susipriešinimas toks, kur jau ten kažkaip, jisai net nėra tarp tų, nežinau, aktyviųjų fanų arba gerų fanų, tai yra, didžiausias susipriešinimas yra internete tarp tų, kurie kartais net iki arenos nedavažiuoja, bet žiūri su keturiais alaus ir ten pralaimi tavo palaikomą komandą ir tada tu varai internetą išsiliet. Tai... Ir kad išsiliet savo komandą. Jo. Tai man patinka ta situacija, kai būna, kai paskelbė ar B tribūna ir Green White Boys, kad ruošia gausias pajėgas atvažiuoti ir internetiniai ten tie komentatoriai rašo, dabar tai laukit, kas jums bus čia Vilniuje ar kas jums skaudė. Nieko nebus, nes yra milijonas policijos pareigūnų, milijonas apsaugos ir tikrai nieko nebus. Beje, dar labai jokingas nutikimas. Kažkuriais metais, čia prieš porą metų, buvau
vėl užsikabinęs ant NBA lipdukų rinkimo. Ai, užpernai. Užpernai, jo, nes kažkaip visi buvo užsikabinę kažkodėl. Bet čia per tave visi ir užsikabina kažkaip. A? Tu man parodai, tada aš parodysiu savo draugams keliems ir kokia ten 10 žmonių vien per tave užsikabina. Jo, ir pradėjo mainytis, keistis ir kažkaip man trūko ten labai nedaug lipdukų. Man 33 metai, tada man buvo gal 30. Ir kažkur parašiau, kažkokiam gal forume Facebook'e, kažkokiai grupiai, ir parašė man bičias, jo, tai galim, Modestas vardas, man atrodo, net atsimenu, gal net ir pavardę atsiminčiau, sako, mes būsim kaip tik Kaune, ir buvo rungtynės rytas, tai yra Vilniai, buvo rungtynės rytas su Žalgiriu, ir jis atvarė su aktyviais Žalgirio fanais. Pasikais lipdugia. Ir aš užlipau ten, aš nežinau, ketvirtam aukšte lygtais, nu, kad ta būtų tribūna, tai prie tos tribūnos atėjau, mes apsikeitėm lipdukam, paspaudėjom rankom, palinkėjom gero mačo ir išsiskyrė. Nu, tai, man atrodo, nu, sportas taip ir veikia, kad, ta prasme, aš neičiau muštis su Airidu vien dėl to, kad man labiau patinka britiškas ofisas, o jam amerikietiškas. Tai čia su sporto komandom irgi ten, žinoma, čia yra viskas giliau, čia viskas eina iš to tribalizmo, iš to gentinio viso požiūrio, bet tu vis tiek, nu, aš, kaip aš neičiau muštis su žmogum kitos rasės, religijos ar dar kažko, taip ir aš neičiau mušti su žmogum, kuris kitą komandą palaikė. Bet iš esmės, kiek tekia skaityti tavo nuomonę, komentarus, nesmerkia ir tų aktyvių iš dalies ir galių, kurie konfliktuoja tarpusavyje. Aš turiu, žinau labai, turiu savo nusistatęs galvoj, kaip tai turėtų veikti, žinau labai aiškios, kokios yra ribos. Ribos yra, kad aktyvios fanų grupuotės turėtų konfliktuoti tik tai su aktyviom fanų grupuotėm. Neaktyvūs fanai ir komandų žaidėjai yra visiškai out of question. Ir jeigu paaiškės, kad bent kažkiek yra Einaro Tubučio NKL krepšininko sumušimas susijęs su tuo, kad jis buvo su Ryto striuke tuo metu, kiek aš žinau, nors mažai tai tikėtina, tai jau čia bus peržengtos visos ribos. Na, gal galia tai Klaipėda įvyko. Tai yra Klaipėda, jo, tai irgi. Tai, žodžiu, čia aš spekuliuoju, kaip ir visi visą. Kažkas paaiškėjo apie jo, daugiau apie jo. Ne, liktis, aš kaip tik dabar skaičiau, tai kad operacija sėkminga, dar vienos nereikės, bet apie kas tai padarė, tai dar nėra aišku. Kaip tik teko komentuoti Perlo rungtynės, tai su Edvinu Justa kalbėjau treneriu, tai sakė, iš dalies ten kiek rašoma yra šiek tiek perspausta, nėra ten viskas taip blogai, kaip ten buvo surašyta apie lūžius, skruostikaulių, akidobių ir taip toliau, bet sakė, prireiks laiko, kol atsigaus. Svarbiausia, kad morališkai viskas susistatytų. Kita vertus, vienintelė vieta, kur humoro klubo kas nors yra gavęs į galvą dėl bairių, yra Klaipėda. Ar tai galima daryti paralelę? Ar galima daryti toli siekiančias išvadas? Gal. Nusikelkim dabar galbūt į paties šiek tiek vaikystę, vis dėlto esi 86 metų gimimo ir man visada kyla tas klausimas. Kalniečio karta. Taip, Kalniečio karta, bet gyvendamas Šakiuose, būdamas jau 13 metų, matei Žalgirio pergalę Eurolygoje, bet pasirinkai Rytą. Kaip atsitiko taip? Aš apskritai gan vėlai susidomėjau krepšiniu, kaip aš dabar atsimenu. Ir futbolo vienetinai vėlai susidomėjai. Ne, futbolo, aktyviai, tai apskritai, futbolas yra, labai trumpai, aš atsimenu 94 metų pasaulio čempionatą, bet aš neatsimenu 96 metų Atlantos olimpinių. Aš būdamas 91 metų gimimo atsimenu. Nu va, aš kažkodėl neatsimenu. Turbūt žiūrėjo, nes tėvai turėjo žiūrėti, bet man tai nėra įstrigę. Ir kažkaip aš pradėjau domėtis krepšiniu taip jau aktyviau, kokių 11-12. Tai buvo 97-98 ir aš atsimenu 97 Europos čempionatą, atsimenu 98 metų pasaulio čempionatą, jau labai gerai atsimenu. Ir atsimenu, kaip Žalgiris laimėjo šitą Europos taurę tuo metinę, dar jinai vadinosi Europos tada. Jo, su tuo metimu, kuris tas metimas Eurolygą atidarė duris. Bet man kažkaip, man buvo faina, kad Lietuvos komanda laimė, bet aš kaip ir neturėjau savo komandos. Tiesiog, aš žiūrėjau krepšinį ir man buvo įdomu. Ir tas pats buvo su Žalgirio Eurolygoje. Man buvo vienintelis tikrai, tikrai fainas dalykas, už kurį aš sirgau tuo metu už Žalgirį esantį Eurolygoje. Dainis Adomaitis, jo. Nes Dainis Adomaitis yra iš Šakių krašto pats, iš Griškabūdžio. Jeigu tiksliau, iš Degutinės, nes ne iš paties Griškabūdžio. Labai čia tos vietinės panetkis. Tikslus, kur būna jo, kad dabar jo. Aš ne iš Griškabūdžio, aš iš kur? Iš Degutinės. Tai va, aš iš Nešakių, ne iš Šakių, aš iš Liepalotų. Bet žodžiu, dar buvo, net ir buvo tokia istorija, kad mano tėtis tuo metu, jisai turėjo tokį darbą, jisai veterinarijos gydytas pagal įsilavinimą ir jisai keliaudavo po rajoną Šakių ir jisai pardavinėdavo visokius ten mišinius, visokius vitaminus ir panašiai gyvuliam. Ir jisai kažkurio metu susipažino su Dainiu Adomaičio, dabar jo amžinatilsį mama, kuri praėjusiais metais išėjo. Tai
Ir jis kažkaip labai susibendravo ir jis išnekėjo, kad čia jo sūnus yra Dainius Adomaitis. Mūsų broliu buvo, wow, čiagi tas, kur Eurolygoj žaidžia, kur Žalgirį žaidžia. Ir tuo metu Sporto veidas, jo toks žurnalas, ir jisai buvo išleidęs korteles krepšininkų. Ir aš turėjau, man atrodo, Tomo Masiulio gal kortelę, nes man Tomas Masiulis patiko tuo metu dar irgi. Ir Dainius Adomaičio. Ir Dainius Adomaičio kortelę paėmė tėtis, nuvežė, paliko ten po kelių mėnesių ar ten savaičių, parvežė su autografu. Ir dar Dainius pridėjo savo tokią mažytę prangytę, kur mašinai prisikabini. Tai mums su broliu ten buvo geriausias suvenyras ever. Aš šį savaitgalį, praėjusį savaitgalį, tik tai parsivežiau tą kortelę su jau išblukusiu autografu į Vilnių ir pasidėjau į savo lentyną. Tai man buvo faina, kad Lietuvos komandai sekasi. Aš labai norėjau, kad Dainio Domaičiai gerai sektusi. Bet jau tą patį sezoną kažkaip man pradėjo patikti Rytas ir ironija. Man pradėjo Rytas patikti labiausiai dėl to, kad ten žaidė Šarūnas Jasikevičius. Jaunas, lietuvis, naglas, gerai žaidžia, įdomus. Ir tada kažkaip labai natūraliai pradėjau, nežinau, slinktis link Ryto. Ir aš jau atsimenu finale, kur 3-0 Žalgiris laimėjo ir kur ten paskutinėse rungtynėse Jasikevičius ar prasižengė vidurį aikštelės prieš Maskoliūną, ar prarado kamuolį, bet jau aš tose rungtynėse jau norėjau, kad Rytas laimėtų. Ir kažkaip visiškai taip tas užsikabino ir jau 99-2000 sezone jau aš buvau už Rytą visiškai, ten buvo mano komanda. Nes, nu, taip ir yra, aš klausiau, neskaičiau gal vieną straipsnį, kad psichologiškai tavo, tu prie komandą, pradedi palaikyti dažniausiai tą komandą, kurią pradedi stebėti tarp 7-11 metų. Kadangi aš biškai vėliau pradėjau domėti sportu, tai man tas dar truputį pasisilinko ir aš tiesiog prisikabinau prie Ryto ir tada prasidėjau Ryto sėkmės visos. Atvarė Macijauskas, atvarė Šiškauskas, Robertas Javtokas, Gintaras Kadžiulis, tikrai jauni tokie, nežinau, aukštai šokantys, dedantys, greiti, jauni, tiesiog puikus žaidėjai ir viskas. Kad tuo metinis Rytas galėjo tikrai sulaukti simpatijų, tai čia visiškai, jo, tai man tiesiog galbūt buvo keista, kad tu buvai jau vyresnė amžius, tarkim, mano kartos 91 jau tikrai labai daug kas tuo metu pradėjo palaikyti Rytą, nes Rytas tuo metu buvo labai simpatiška komanda, kaip ir paminėjai, ten žaidėjai buvo žiauriai įdomus, o tuo metu Žalgiris, na, buvo su Kęstučiu Marčiulioniu prieš akį. Nu, tai Kęstutis Marčiulionis, Ivanas Grgatas, Kori Bekas. Kišnekas gal biškai vėliau buvo. 2004 jau čia aš nuo Kišneko laiku pradėjau žiūrėti, mano buvo ta žaidėjas, nuo kurio aš susikabinau. Tai va, tai man irgi, Rytas, man jis pradėjo patikti, tada jis jam pradėjo sektis, nu visi žinom, kad komanda, kuriai sekasi palaikyti daug smagiau ir daug fainiau ir viskas, ir užsikabinau ir kažkaip niekad negalvau, kad kažkaip galėčiau turėti kitą komandą Lietuvoje. Jo aš greičiau neturėsiu jokios komandos, nepalaikysiu jokios komandos, negu nustosiu šitą palaikyti. Nes man atrodo, taip ir veikia, nes buvo, yra toks filmas 26 metų paslaptis juokis argentiniečių, laimėjęs ten Oscarą, man atrodo, kaip geriausias užsienio filmas. Ir ten jie, jeigu kas nors dar nežiūrėjo, tai biškai išspoilinsiu, jie ieško žudiko ir jie nusprendžia, kad geriausia vieta, kur jį pagaut būtų, yra jo palaikomos komandos rungtynės. Nes, tipo, vyras gali pakeisti moterį, vyras gali pakeisti namus, gali pakeisti automobilį, bet nepakeis aistros. Nu, tai ir turėtum šiaip nepakeisti komandos. Tai čia choreografijos dažnos labai būna. Jo, tai va, tame filme man labai nuskambėjo ta mintis ir man tokia, jo, okei, nu, nes tai nėra, aš nežinau, ar yra žmonių, kurie renkasi komandas racionaliai palaikyti. Jeigu yra tokių, ne, jeigu yra, gal, linkėm ryčiui, jeigu yra tokių, tai man atrodo, juos reikėtų uždaryti, nes tai yra psichopato ženklas. Tu vis tiek kažkaip emociškai prisiriši prie komandos, o ne dėl to, kad pagalvoji, ai, nu, va, šita komanda gerai žaidžia, geros perspektyvos, tai va, aš dabar būsiu už juos. Nu, gal čia man tokia NBA, man, aišku, to į galvą šavę, kad NBA fanų ta kultūra, nu, čia vis per daug stumė man jos, bet iš karto, kad jie pasirinka, ką palaikyti. Galbūt kelis kartus per gyvenimą. Tai aš, pavyzdžiui, aš nesergu, okei, aš apskritai turiu porą komandų savo gyvenime, už kurias galiu sakyti, kad sergu, ir NBA aš tiesiog kai kurias seku labiau, tuo metu kitas mažiau, tai, bet tai yra dėl žaidėjų, dėl kažko, bet aš niekad nestovėsiu ten, nežinau, su Pacerių Mike iškėlęs, kad ten Indiana, wow, ne. Aš gal teisėčiau labiau, kad ten yra žaidėjo kultas, kur kas svarbesnis, nei kad pačios komandos ir tiesiog tie fanai skirstosi, kur važiuoja Lebronas ar kur važiuoja ten. Tuo labiau, kad net komandos ten važinėja. Tai ten tokio prisirišimo local club tikrai nėra, ir tai logiško, o galima sakyti, kad tas 2000-ųjų finalas,
pirmas laimėtas LKL trofėjus. Ar buvo įsimintiniausia tavo pergalė palaikant rytą, ar vis tik Europos taurė galbūt? Nežinau, man gal apskritai spūdingiausias rytas buvo 2009 metais. Tas, kuris, aš nežinau kodėl, bet man yra labai labai įstrigęs dabar kelintų 2009 NBL finalas, kur Čakas Eitsonas ten fenomenaliai tai sužaidė. Tartu vyko, berods, jo. Jo, ne Lietuvoje, nes aš atsimenu, mes kaip buvom su humoro klubu Klaipėdoje, bet nieks negavo į galvą tuo metu. Žiūrėjom per teliką kažkokiam bare ir aš žiūrėjau į Čaką Eitsoną ir galvojau, wow, čia yra geriausias žaidėjas kokį nors, kad nors gyvenime esu matęs. Tiek apie tą patį finalą kalbam, Žalgiris jau ten tuo metu buvo praktiškai byrantis ir Žalgiris jo, tą sezoną pralaimėjo viską. Man atrodo, tai buvo gal net ir vieninteliai metai, kuomet rytas laimėjo ir NBL, ir LKF taurę. Ne NBL'as, o BBL'as. BBL'as, jo. BBL'as, ar LKF'as ir LKL'as, viską tais metais. Tai čia buvo tipas. Labai finalas, tas buvo, kur aštuoniesi Žalgirį žaidė, bet čia tie metai buvo, kur... Čia buvo tas rytas, kur tiesiog, kur Kurtis kartais duodavo jiems užduotis, kokias padaryti rungtynėse ten, nežinau. Jie prieš ką ten žaidė, prieš Marijampolę, man atrodo, kur stengiasi kuo mažiau mušt kamuolį žemę. Tiesiog kaip treniruoti, nes tuo metu taip tiesiog galėjo sau leisti tą komandą. O tai šitą vis tik laikotarpį laikytum auksiniais ryto laikais, ar galbūt grįžtų dar anksčiau į Nilseno Mujezinovičiaus komandą? Jo, ta komanda apskritai turbūt... Okay, čia yra vienas periodas tikriausiai, galim sakyti. Ne, aš sakyčiau du skirtumai, nes keitėsi žaidėjai gana stipriai ir treneriai buvo kiti, bet vis tiek, LKL'as, ten nežinau, kiek 5 kartus laimėti LKL'ai, bet kai laimėta dar LKL'as ir dar Europos taurė, tai man tie sezonai yra labai įstrigę, ten visokie rungtynės su Kozanio Makedonikos ir Roberto Javtoko dėjimai per Ryaną Steką nuo... Su to Pete Michaelas ar buvo toksai, kaip jisai... Pete'as Michaelsas, jo, tai tokie, man tie yra labai įstrigę visi ir turbūt europinės taurės ir tiek 2005, tiek 2009, kur ten jau finalas atrodė, kad bus pralaimėtas. Irgi aš čia iš tų dalykų, kur aš atsimenu, kur, kaip aš žiūrėjau, su kuo aš žiūrėjau, kaip džiaugiamės ir panašiai, tai tie turbūt... Tos man asmeniškai yra maloniausios pergalės, didžiausios pergalės. O nebuvo minčių vykti į finalinės ketvirtus tuo metu? Ne, tiesiog nebuvo nei pinigų, nei kažkokių galimybių didesnių. Tai, jeigu nes tuo metu Paulius dar tik tais į televizorių išėjo, panašiu metu labai. 2005 berods Charleroi vyko. 2005 jau buvo Charleroi. Aš kiek žinau, ten buvo labai masės nelietuvių išvyko, kad ten man pora žmonių pasakojo, kad tai netgi galima laikyti gausiausiai bendrai organizuota išvyka, nes buvo važiuojama autobusais, grupė žmonių skrido ir lėktuvais, ir tai buvo gausiausiai lietuvių organizuota palaikymo išvyka. Na, bent jo, aš buvau pirmam kurse tuo metu, tai negalėjau savo dar leisti net ir tokių išvykų. Nu, plus labai geras vaikas, tai negalėjau studijų praleisti paskaitų. O kas iš tų laikų žaidėjų pačiam labiausiai imponavo? Iš kurių, jeigu kalbant apie 2 ketvirtus... Galim apie bulaikotarpus. Bulaikotarpus, aš esu labai, labai didelis, visus turbūt vardinsiu, labai didelis be abejo Čako Eitsono fanas. Man Čakas Eitsonas yra turbūt gal net geriausias apskritai legionierius, kada nors Lietuvoje žaidęs, nes jo ta transformacija iš prasto lengvo krašto į ofigieną, į žaidėją, tai buvo kažkas tokio. Tada Frederikas Hausas be abejo, tada tie visi, nu tai okei, aš ten nekalbu apie Šiškauską, Macijauską, dar truputį anksčiau, tie iš viso čia yra legendos, žvaigždės ir panašiai, bet man labai patikdavo, kad tuo metu buvo tokių labai fainų legionierių. Tas pats Haris Mujezinovičius. Praisas jau vėliau buvo, taip. Praisas vėliau buvo, bet tarkim, Haris Mujezinovičius buvo pirmas ryto žaidėjas legionierius, kurį pamačiau gyvai. Aš ėjau iš paskaitų, ten Vokiečių gatvėje ėjau į Rimi prie rotušės ir aš lipau laiptis žemynui, jisai lipo laiptis aukštyn ir aš turbūt gyvenime dar nebuvau gyvai matęs aukšto tokio žmogaus ir man buvo wow ir man dar kažką pasikalbėjau. Įsiminė, kai jisai su Jankūnu kovodavo visą laiką, jie abudu tokie gan biški nešvarūs. Jie labai labai nešvarūs, abudu ir, ten aštriom alkūnė. Susikibdavo kartu, labai ten būdavo ne vienas kirskirti. Nu ten toks, kad atitikdavo kirvis kotas. Paskui Bairamovičius realiai perėmė šitą, iš Mujezinovičiaus irgi buvo toks. Kenanas Bairamovičius man labai įstrigęs dėl to savo metimo tokio. Ir aš kažkada, kai dariausi vieną aprangą vienai komandai, pasirinkau 51 numerį, nes Bairamovičius turėjo 51 numerį. Ten buvo dar kitų mano, kaip ir
Ok, buvo oficiali versija, kodėl, tai dėl Bairamičius ir buvo dar viena neoficiali versija, bet jos ne. Penį ilgį, ką? Penį ilgį centimetrai. Colis. Bet šiaip to metarytas, kaip ir dabar kalbam, ištraukdavo tikrai labai įdomių legionierių. Tas pats Čekas Eisonas, kiek atsimenu, atvyko iš Prancūzijos. Jis... Ne iš Belgijos? O gal iš Prancūzijos? Žodžiu, iš kažkurios iš jūsų. Tai nebuvo kažkas super wow, bet visi žinojo, kad jis lyg neblogas, bet iššovė virš to tarpu Mujazinovičius, Holisas, Praisas, tas pats. Raisas. Tai Ryzas Raisas? Man čia buvo vienas įspūdingiausių, ką pavyko ištraukti. Po to tapo MVP finalinį ketvirtą. Jo, bet ten jau daug visai praėjus laiko. Mm. Jo, kažkaip būdavo tuo metu, kad čia visi skiria tuos laurus Jonui Vainauskui. Aš nežinau, kiek tame yra tiesos, bet jeigu visi taip sako, tai gal ir yra tiesa, kad jisai visai turėjo uoslę žaidėjams. Na, čia dar ir sėkmės reikia, kad šitą vietą labai irgi taip pat. Nu, aš vis tiek manau, kad tuo metu skautingas kitų klubų neveikia taip gerai, kaip jis veikia dabar, kaip tik turėjom vieną laidą apie tai. Tuo metu labai daug kas priklausė nuo to menedžerio pagrindinio komandos vadybininko vadovo, kuris didžiąją dalį darbo ir atlikdavo. Ir manau, kad Vainauskas tikrai tą darbą darydavo kur kas geriau, nei kad tuo metinio Žalgirio vadovo. Na, jisai kaip, jis krepšinis buvo ir nežinau, ar dar tebėra, bet tikrai jo aistra, tai aš visai įsivaizduoju jį ten. Yra ir kitų aistrų, man atrodo. Tai ten, žinai, kiekvienas turim savo aistrų. O jeigu jau kalbant apie vadovus, dabartiniai vadovai, kaip vertini jų darbą, ar tai, kurie linkme keliauja pastaruoju metu Rytas, tau teikia aiškia vizija? Aš neturiu jokių kažkokių žinių iš vidaus, tai man atrodo... Neturiu tiek daug žinių iš vidaus, bet man patinka visai kaip dabar, kaip suprantu, yra koks nusiteikimas viduj, tai kad okay, mes čia dabar sezoną du ar kiek, mes turim bėdų ir mes turim jas tvarkyti. Atvažiavo Rolandas ir grįžo Rolandas Jarutis, kuris tikras, turbūt irgi tikras ryto žaidėjas, kuriam nėra nusispjauta ant ryto ir kuris, kaip suprantu, dabar kaip ir kaupė tas augėjo arklides paliktas pilnas mėšlo ir ten visokių keistų kontraktų ir skolų. Tai man patinka, kad yra tvarkomasi ir aš esu nusiteikęs dėl to ir palaukt. Nu, come on, 10 metų laukiu, tai ką čia dar 2 metai padarys. Šiame 10 metai bus. Ja, na ir neaišku, žinai. Kitas dalykas, man patinka, kad labai kažkaip šitam sezone ypač labai noriai integruojami tie jauni žaidėjai. Ir tai kad Cameronas Beristo gavo traumą ir kažkaip... Ąžuolas Tubelis natūraliai buvo pakviestas iš dublerių ir gavo tų minučių aukštam lygį ir tik dėl to yra smagu, jis vis dar yra žiauriai jaunas žaidėjas, jam 17 gal yra ar kiek, tai man patinka, kad vis atsiranda tų, kad yra to jaunimo, nes tikrai ryto sistemoje dabar auga labai daug įdomių žaidėjų. Tikrai, jeigu ten lygintume su Žalgirio jaunimu, tai net nėra, kad kažkurie labai prieki, bet pas abiejus yra labai įdomių žaidėjų. Tai tarkim, man patinka, kad Rytas turi Mareką Blaževičių, turi tą patį Ąžalą Tubelį, turi Einarą Tubutį. Ok, Tubutis vyresnis jau yra, bet ir žinoma, čia dar tą traumą jam pakišo stiprių koją. Jo, Augustas Marčiulionis va prieš, dabar kai rašinėm, prieš 2 dienas, trigubą dublį pirmą per 2 metus padarė NKL, tai tikrai yra džiuginančių. Jo, jo, tas pats Simas Jarumbauskas irgi įdomiai atrodo ant kelią. Išvardinai realiai visus turbūt. Jo. Arti tos ribos, ar yra kažkas, kur vis dėlto manytum turi šviesiausią ateitį, na, galbūt Sirvydžio temos, neliesime apie jį gal. Jo, nu, Sirvydis jau yra draftintas. Tai taip, jis jau gali saulėjai su kailiniais ateiti. Man tie jo kailiniai, tai yra wow. Swaggy Davis. Aš gal... Nežinau, jeigu jisai klausys, tegul pyksta, bet man atrodo, biškiai per anksti brangus kailiniai ir biškiai per anksti tokia brangi mašina, kokią aš matau įvažinėjus. Aš pasakyčiau irgi pridėčiau tai, kad ryto rūbinėje dabar trūksta Stepono Babrausko, kokio tokio tipo žmogaus, kuris biškiai jam pasakytų, kad na, tie kailiniai gražu, bet tu į rungtynės gal ateik truputį... Bet visai nesinaigi norėjo kažkada čia ar pernai ir užpernai pasimti, taigi nepamenat sezoną, jeigu... Stepono Babrausko? Jo, berods buvo kalbos kažkas, kad... Nežinau, žinau, kad jis dabar treniruojas tiesiog su Perlo komanda, bet va, kalbant apie žaidėjus mėgstamiausius ryto, Steponas Babrauskas tikrai man patektų į topą ir aš žinau, kad
juokėsi iš jo ten Žalgirio fanai, ypač, kai čia nevykėlis paras. Nu, bičias turi pasaulio čempiono titulą, buvo... Tiesiog tos... nebeturi, nes pavogė iš jo. Jis... Pavogė? Taigi iš buto viso jos titulas yra pavogė. Eik tu savo, wow. Taigi čia buvo prieš nebeturi. Nu, bet vis tiek kažkur ir užrašyta, kad jis tapo. Bet ir jo svarbiausias turbūt, okei. Okay. Visų pirma, nepamirškim, kad jisai tame finale 2009 metų Europos taurės žiauriai gerai suspurdėjo ir jisai buvo labai stipriai jėga rūbiniai. Ir man atrodo, kartais, kaip ir dabar, pavyzdžiui, Paulius Jankūnas Žalgiryje, nu, tu nematai jo aikštelį, ką jis padaro, bet aš kiek klausiau, tiek podcastų, tiek skaitau straipsnių, jis rūbiniai vis dar nepakeičiamas. Tai tas pats buvo su Steponu Bobrausku. Tai va, mano nuomonė, dabar kažko tokio, galbūt ryte dabartiniam ir trūks, ir apie tą patį Steponą Bobrauską kalbant, man labai įsiminęs tas atvejis, kad, na, tai žmogus tikrai su charakteriu, kai jisai iš ryto perėjo Rygos AS Kaberos ir jisai sužaidė labai geras rungtynes, ten jo tas konfliktėlis su Jonu Vainausku, kuris taip, vėliau išsisprendė, ir, bet tai parodė, kad žmogus tikrai, na, mėgsta tai, ką daro. Aš pamenu apie Bobrauską, buvo kažkada laida kažkokia, kur dar gal 2-3 metais, kur per kažkokia buvo laida, užduočių laida kažkokia, kur reikėjo daryti kažką, ir jisai demonstravo kamulio diblingus, ten su dviem kamuoliais, ten tipo, dar kaip jaunas perspektyvus krepšininkas. Ai, tai jo, nes jo, tada jam 18 buvo 2-3 tipo... Ir jisai ten padarė kažkokius skintos visokius, ir ten turėjo, ar pakartoties kažkas turėjo, ar kažką, tai kažkas kaip maksimaniai, va, panašaus. Nu tai va, dar čia trumpai grįžti, Stepas man yra žiauriai maladėts, tai labai, labai patinka. Tas pats, ar kai Martynas Echodas irgi ten prabangus kalniai, toks jau demonstruoja tokia gan... Bet Martynas Echodas jau jo rezultatai nėra blogi, jis jau pernai buvo Eurocupo Rising Star, kas yra visai jo įvertinimas. Okei, okay, nu bet čia, okei, okay, čia yra tiesiog... Galų gale, atsiprašau, kad pertrukau, tas pats Mantas Kalnietis yra sakęs, kad kai gavo tas pagrindinės minutės Eurolygoje Žalgirį, kai tu iš paprasto jaunuolio ganas taigi tampi rinktinės tai Kalnietis žaidėjai, taip pat pripažinau, kad aš buvo sužvaigždėjęs, tai reikia tikėtis, kad, na, pripažinkim, kad Deividas Sirvydis tą lygą turbūt irgi šiek tiek yra pagavęs vertus, ir galbūt jinai brinks. Kita vertus, kaip jau sakiau, man yra 33 metai. Sirvydžiui yra 19, jau čia yra ir tas, kad tai yra tiesiog kita karta, kurios aš gal nebūtinai suprantu. Su tais smartfonais. Su tais su savo tais kompiuteriais, aš jau ten jau nesuprantu. Gal galia, aš savai įsivaizduoju 19 metų ir tokio statuso kaip Sirvydis, na klausimas, kam čia nesusisuktų galva iš tikrųjų. Nu jo, aš galvoju, man net nereikėjo pinigų, kad būtų galva susukęs. Ne, o jeigu grįžtant prie tų perspektyviausių, aš vis tiek manau, kad labai šiaip daug tikiuosi iš Mareko Blaževičiaus, nes jisai man yra labai, labai įdomus žaidėjas, jisai yra nededantis į krepšį centras, man labai įdomus toks. Jokičius irgi nededa, ką šiandien. Jo, bet toks irgi skaičiau tiek trenerių atsiliepimus ir panašiai, kad tai turi labai gerą krepšinį galvą, ir klausiau ryto podcast'e pokalbį su juo, labai brandžiai skambėjo kaip... Irgi, aš nežinau, jam 17 gal metų dabar, ar 18 jis ar panašiai. Ir be abejo, labai daug tikiuosi ir irgi labai gerai vertinamas yra Ąžuolas Tubelis, kuris, būdamas ten 16, jisai galėdavo žaisti su vyrais. Ir jis būdavo subrendęs jau kaip ir fiziškai subrendęs ne tik tarp savo bendramžių, bet ir tiesiog tarp vyrų atrodė gerai. Aš žinau, kad čia vat... Ne, aš turiu savo nuomonę, kad apie jo fizinius duomenis, jis ten yra 203 ūgis, jis yra tipinis toks centras, yra jis net ne ketvirtas numeris, bet jisai tarp vyrų, jisai centru, nu jam trūksta. Ne, tai jisai centru nežais, manau, nieko. O jam metimas yra tarp pozicijų, man tubeliai labai sunku įsivaizduoti, bet žinai... Tas pats Kasvenskų Žalgirio. Bet aš visiškai nematau kaip gero žaidėjo ateityje, nežinau. Bet metimą, tai tu, nu, ta prasme, jeigu gali, labai norėsi, gali išmokti. Tai va tokių fizinių savybių nuo dievo, kaip kas nors pasakytų, tai tikrai jau sunku yra gauti. Tai man atrodo aš šitie... Aš labiau staryčiau Ambrozevičiaus, kad ant jo labiau... Aš tai iš viso, jeigu iš ryto reikėtų rinkti perspektyviausią žaidėją, na, be Sirvydžio, kad kuris vis dar yra, aš Augustą Marčiulionį vis dėlto rinkčiausi. Augustas nes... Marčiulionis man patinka, kad jisai kažkaip, man atrodo, šitas yra jo proveržio sezonas, nes anksčiau buvo apie jį vis kalbama, kad jisai bet geras... Bet tarp savo metų gerai atrodydavo MK, jo, man ten buvo matyti, tai tenais jis darydavo viską, ta prasme, irgi nuo pirmo iki ketvirto renka kamulius, asistus, metimą tik tai jis turėjo prastą, bet dabar šiais metais MKL jau baruoti virš 35%. Tai mes matėm šitame U... 18-mečių čempionų, kuriame jis čia lošė, kur... Bet mėtė ten buvo blogai, bet dabar man labai žodžius, žmogus užsidaręs tikrai salį ir metimas bent jau mano nuomonę pagerės. Tai gal viskas bus gerai. Aš čia gal nuskambėsiu kaip kažkoks, nežinau, nacis ar kažkas. Nu, man
faina matyti savo miesto žaidėjus, savo komandai. Ir aš turbūt jiem atleisiu daugiau, negu atleisčiau legionieriam. Ir net pralaimėjimas koks nors, jeigu aš matysiu, kad jie kovoja, kad jie stengiasi, kad jiem yra svarbu, aš tikrai juos mėgsiu ir juos palaikysiu. Ir net tas, okay, aš žinau, kaip, pavyzdžiui, Ąžuolas Tubelis Kaune kaip yra mėgstamas po to, kai, žinai, šlapi kėdai turbūt buvo, nematė, kad logotipas, bet žodžiu, kaip patirpė tą logotipą Žalgirio, jis nėra mėgstamas, bet nu, tu matai, kad jam yra svarbu, kad tai jam nėra tiesiog, nu, jis nėra, nežinau, samdomas žaidės ar kažkas. Tas pats Marekas Blaževičius, jisai, man atrodo, yra iš, gal iš Nemenčinės, o gal iš paties Vilniaus, bet jis yra Vilniaus krašto krepšininkas ir man labai, aš labai laukiu, kol jisai, tarkim, gerai prasimuš, žais rinktinę ir panašiai, ir visokie pikti lietuviai, kaip ir Lenkas kaip čia, nu, bet mums iškis, kaip ir, nu, tipo. Turi turėti brolį dvynį, kitaip. Jo, kitaip nepalaikys. Šiaip su neplūnų fainai yra, kad irgi labai gara daug iš to krašto žaidėjų, kur tu matai, kaip tu pats žaidėjai su jais, kaip tavo draugai žaidė su jais, galbūt, ar ten brolis, ar kažkas, ir tokia sukuria visai. Nu, Beliauską va paleido. Kuris dabar tai, nevežiasi. Kuris dabar. Taip, va, sakau, brolis, su jo broliu žaisdavo, tai va. Toks, ja, turi kažkokį ryšį vis tiek. Ne, nu man patinka, man, apskritai man patinka savo miesto klubo palaikymas. Apskritai. Man atrodo, kad aš suprantu, kad žmonės gali palaikyti komandas ten kažkur kitur ir panašiai, bet man taip atrodo, kad teisinga ir taip turi būti. Na, bet čia kaip minėjai, tarkim, čia mano paties pavyzdys yra, kad tu nepasirinki kartais, kaip tau ten parodo varžybas, tu ten tiesiog nueini pirmas rungtynės ir įsimylė tą komandą ir po to niekas nepaaiškino. Ar pasikeis vadovas, jo taps Romanovas, dėl to tu nenustosi palaikyti tos komandos, jeigu tu ją palaikai 10 metų. Tai čia, manau, visiškai neplūnų. Aš, tarkim, neplūnai visiškai, aš pats esu iš Klaipėdos, neplūnas, nu, man patinka kaip komanda, viskas gerai, bet aš tiesiog pradėjau nuo Žalgirio savo krepšinio visą tą. Ir man visi. Nesiteisik, viskas gerai. Aš taip kalbėjom apie tos vadovus jau nemažai, turbūt kaip Rytas ir Galius, džiaugiaisi, kad nuo komandos atsišlėjo garsusis Antanas Guoga ir jo Tomas Pačėsas. Aš labai tikiuosi, kad atsišlėjo. Ne, kažkaip su Tomu Pačėsu man neturi, nežinau, jokio santyko, nei jis man patinka, nei nepatinka, nei jis kažką blogo darė, nei gero. Nu, kiek gero su juo laimėjo 2016 KMT, bet bet kad Antanas Guoga iš ten dingo, tai aš džiaugiuosi, ploju, katučių ir nežinau, nemėgstu fejerverkų, bet norėjau šauti fejerverką, kai sužinau, kad nebebus, nes Antanas Guoga yra vienas didžiausių vėžių, kokius gali turėti savo, nežinau, pasikviesti įmonę ar dar kažkur. Visiems labai rekomenduoju gero nešiojimo knygą www.geronešiojimo.lt apie ten tokia kaip ir tikra istorija, kaip ir išgalvota vyrukas, kuris įkūrė įmonę, kuri vėliau tapo SIL sportui ir laisvalaikiui, kaip jisai pasikvietė Antaną Guogą tapti jo investuotoju ir kas iš to išėjo. Beje, mes dabar čia sėdim Putvinskio gatvėje esančioj studijoje, tai labai netoli nuo čia vyko visas veiksmas. Tai labai visiems rekomenduoju parsisiųsti, kad pamatytumėt, koks oportunistas, melagis ir tikriausiai gal net gali būt turbūt sukčius apgavikas ir nesąžiningas žmogus ir blogas žmogus yra Antanas Guoga. Tai man tekia girdėti, kad Guoga ir Žalgirį buvo labai mielai nusinuėjęs, kad ten Žalgirį buvo sunkiausi laikai ir siūlė savo pagalbą su tam tikrom sąlygom, kaip Žalgirio arenos perėmimas ir taip toliau, tai, į savo įmonių grupės įtraukimas. Tai, tai čia, žinomgi, Guoga Prienams davė pinigų, Šiauliams davė pinigų, Rytui, man atrodo, yra pažadėjęs, vis dar pažadėjęs turbūt pinigų, bet kaip supratau, nelabai Rytas tų pinigų matė. Tai aš kiek pamenu, jo įžengimas buvo 20 metai, kai jis arba tas jisai sumokėjo. Fanfaram, kai jisai sumokėjo už rinktinės pasaulio čempionatą. Jo, jo, jo. Tai va, čia yra. Ir jisai tada pataikė labai, kad visi. Jo, jo. Nu, ir Lietuva tada laimėjo trečią vietą. Bet vėlgi, ar tai yra sumokėjimas, finansavimas, ar tai yra reklama. Tai mano nuomonė buvo. Tai yra reklamos pirkimas tiek savo įmonės ženklui, tiek savo pačiam, kaip galbūt ateities politikui. Tuo metu jis jau, man atrodo, kaip tik pradėjo žengti. Gali būti. Aš ten tikrai nevertinčiau, kaip kad davimo pinigų. Tu duodi kaip pinigų, tai tu kitaip tai nėra. Bet žodžiu, labai norėčiau palinkėti po didžiausios nesėkmės Antanui Guogai visuose jo versluose, kiek jisai yra, turi ir dar turės. O kas šiaip, gal, noriu, kokia tavo nuomonė, kas yra galbūt labiausiai atsakingas už tą nesėkmių ruožą Ryto
Ta prasme, kokie asmenys galbūt... Nežinau, labai... Klaidos kažkokios padarytos galbūt. Labai sunku daryti kažkokias išvadas, ypač kai, nu, aš nežinau, aš... Jeigu ten būčiau malėsis tame biure, gal galėčiau pirštų parodyti, kad ten ar Purlys, ar Gudelis, ar Guoga, ar Vainauskas, ar dar ten kažkas, kas pridarė ten daugiausiai nesąmonių, bet turbūt visi po truputį, viskas dėjosis, krovėsi ir viskas nors ten išeidavo ir visokie ten neaiškus legionieriai, kurių ir praėjusiam sezone buvo ten visokie Manny Harrisai, metai Ferelai. Tai, dar anksčiau Lapetos ateimas. Adamas Lapeto, kur ten... Įdomiausių perėjimų. Va čia yra pačėso stilius. Kendrikas Braunas, kur turbūt visose jo komandose Lietuvoje spėjo sužaisti. Ir panašiai. Tai va tokie, man atrodo, kad labai daug tų žmonių, kurie atvarydavo į rytą kažką daryti, jie visi naudodavo rytą kaip kažkokį instrumentą kažkam daryti. Ten Gedvydas Vainauskas turbūt, kad priartėtų prie, nežinau, bendrautų su politikais ar dar kažkuo, taip pat be abejo, kaip ir jo prekinio ženklo savo reklamą ir panašiai. Nors Gedvydas Vainauskas ten, žinai, negaliu sakyti, kad viskas buvo tik tai absoliučiai blogai. Jis vis dėlto sukūrė rytą. Jo, jisai padarė, jisai labai daug pinigų įdėjo tiek savo įmonės, gal net savo, tai dėl šito tikrai negali pykti. Gali pykti dėl to, kad jisai buvo sušiktas rasistas, bet... Gal dar tebėra, man atrodo. Jo, bet ten tikrai yra buvo tokių, aš nežinau, visiems kažką norėjo atvaryti, kažką pasidaryti savo, išsispręs kažkokią savo problemą, savo reikalus susitvarkyti ir viskas. Tai man atrodo, tu kažkaip eidamas į tokį, nežinau, instituciją, kuri svarbi žmonėms, tu turėtum biškai atsakingiau žiūrėti į tą galę, kurią tu gauni. Kai tu darai, ką nori, tai ir gaunasi visokie, nežinau, Romanovai Žalgiryje, visokie Guogos ryte ir panašiai, kur tu ką nori, tą darai ir toks jokios atsakomybė. Na, jeigu pačiam pasiūlytų darbą dabar ryte, nežinau, gal marketingo vadovo ar kažką panašaus svarstytum, norėtum dirbti? Ne, nenorėčiau. Aš per daug... Nepainai darbą su malonumais. Jo, aš gal per daug gerai dabar viską su savo susistygavęs ir susidėliojęs, kad iškeiščiau į kažką kitą. Nes aš esu be abejo, mano tikrai svajojo paauglystėj, kada nors dirbti ryte. Kokią nors poziciją užimti ten. Na, pradėjau, žinoma, nuo krepšininkų. Paskui likos supratau, kad neišėjus. Paskui žemiau jau treneriai kažką, bet ne, aš nemanau, kad norėčiau. Ir manau, kad tuo labiau, kad žmonės, kurie dabar yra ten ryte, tiek, nežinau, marketingas, tiek visa ten ta hebra, kurios labai daug pažįstu, man atrodo, kad jie dabar daro gerą ir fainą darbą. Man patinka ryto atributikos linija, pavyzdžiui, tikrai padaryta taip, kad norėtum kažkokius vilkėti ryto simbolius, kažkokius tokius, nes apskritai sporte visos turbūt stengiasi dabar komandos daryti visam pasaulyje, kad tu nori, kad tavo sporto ženklas nebūtų tik tai sporto klubas, tu nori, nežinau, eiti ten, eiti ten, koks geriausias pavyzdys turi nuo Juventusas, kuris turi ten dokumentinis Netflix'e, tūsai su Boiler Room'u New York'e, ten drabužių linija, YouTube Kids serialas. Tai šiaip, pažiūrėjau, krepšinio marškinėliai dabar yra su rankovėm daromi vien dėl to, taigi čia nėra kitos priežasties, jeigu nepatogu yra su rankovėm. Jo, tai tu tiesiog plėtiesi. Kad jas galėtum nešioti, kaip, pažiūrėjau, futbolo marškinėlius, kad nešioja... Tiesiog laisvalaikiu. Plus, o jeigu jau ten kokia nors rimtesnė pozicija, ryte ten, nežinau, kažką susijusio su administravimu, bet jau tokiu rimtesniu, aš neturiu tam įgūdžių. Tam tikrai yra 100 geresnių žmonių Lietuvoje tam. Na, bet pavyzdžiui, man kas patinka Žalgiryje, kad tikrai nemažai klube dirba mano žiniami žmonių, kurie na, Žalgirį beproto myli. Ir čia rytui reikia... Dėl to jam galima daug mažiau mokėti pinigų. Ne pagal rinkos kainą. Ne, aš sugalvoju. O dabar vėlgi šiek tiek kita tema. Nors iš dalies ir tą patį, kur kalbam apie klubo brendo kūrimą, apie tą įvaizdį. Tas situacija su Jasikevičiaus marškinėlių nukabinimu, kaip vertinai? Labai sudėtingas, iš tikrųjų, manau, klausimas. Žiauriai sudėtinga situacija ir... Čia kaip Škirpos, ta ne to vietros, lentos namimas. Jo, man, kai tik tai prasidėjo tas visas reikalas, man buvo taip neįdomu šitą situaciją. Man jinai tikrai yra žiauriai neįdomi. Nu, ta prasme, aš nežinau, aš net neleidau daug laiko galvodamas apie tai ir ginčydamas su žmonėm apie tai. Nu, man atrodo, kad jeigu jau pakabinai, tai tu palik kabėti. Nu, vis tiek,
bičias Europos čempionas, Eurolygos daugkartinis čempionas ir čia buvo jo pirma profesionali karjeros stotelė. Nu tai aš nematau problemos tame. O šiaip kieno marškinėlius kabintum tenais, jeigu reikėtų išrinkti penkis, nežinau. Aš dabar galvoju, bandau atsiminti, kas ten tiksliai pakabinta, nes man atrodo, kad visi, kuriuos... O Javtokas kabo? Jo. Vis dar. Tai Javtokas laimėjo LKL'ą su Rytu. Tai... Ir Eurocupą. Ir Eurocupą, jo, tai be abejo. Tai aš neatsimenu, jeigu dar nėra, tai manau, kad stepą reikėtų pakabinti. Kabo, šešas stepas kabo. Ai, nu tai tada. Aš jeigu gerai atsimenu. Aš dabar irgi, aš kažkaip nebeatsimenu. Macas, Šiška kabo, Šležas, Stepas, Štelmacheris, Eiconas. Kurtis turėtų kabėti. Kurtis jo kabo. Ne, manau, kad visi, kurie jau nusipelnė. Ką reiktų padaryti Adomaičiui, kad ne marškinėlius, nežinau, kažką pakabėti. Pelkelą laimėti šiemet. Užtektų? Manau. O ką pasirinktum, ar Rytas Final Four Europos taurės, ar laimėtas LKL'as? Aišku, laimėtas LKL'as. Dar tada laimėtas Eurokopas keliam stakį. Nu gerai. Laimėtas Eurokopas ar laimėtas LKL'as. Ne, pamiršk, kad Eurokopas laimėtas duotų vietą. Ne, tai tada Eurolyga, Eurokopas bet kokio atveju. Ne, man atrodo, aš apskritai esu, va dėl ko man nepatinka tos visos kalbos apie Žalgirio šeimą iš LKL'o. Aš esu už tai, kad nacionalinė lyga būtų svarbi... Ne nacionalinė krepšinio lyga, bet tiesiog valstybės aukščiausia lyga būtų svarbi klubams, kurie joje žaidžia ir kad tos valstybės klubai žaistų toj aukščiausiai tos valstybės lygoj. Kaip pavyzdžiui, man labai patinka, nežinau, Anglijos, Vokietijos pavyzdys futbole, nu, kuriems svarbiausias turnyras yra lyga. Ir viskas. Žinoma, čia labai skirtingas situacijos. Labai skirtinga tema ir skirtingos sporto šakos. Bet jeigu būtų, okei, žeminam stavkę, jeigu Eurocupas be Eurolygos ar LKL'as, aš vis tiek imčiau LKL'ą, dėl to, kad turėčiau metus laiko atsigriebti visiem debilam, kurie man rašinėja privačias žinutes. Bet yra tas, kad kai kurie žmonės galvoja, kad tu atsakingas esi už ryto pralaimėjimus. Ne, tai žmonės, kai kurie, wow. Tai jis kaip ambasadorius, kuris sugeria tą blogą visą. Jo, nes aš manau, tiesiog, okei, čia yra viskas natūralu. Rytas neturi daug fanų, kurie būtų žinomi iš kažkokios kitos ryties ir būtų matomi. Jankevičius ir tu tikriausiai du. Turbūt. Beje, labai įdomus sutapimas. Mes su Justu žiūrėjom 2009 metų LKF taurės finalą iš Panevėžio transliuojimo pas mane namie. Ir ten, kai Lukauskas Trajaką įmetė, laimėjo Rytas tą ir mes visiškai užsivedę, tipo, davai varom į miestą, nuėjom į miestą. Ir mus tada pirmą kartą atpažino, kad mes iš humoro klubo, tai mums tas mačas yra, jo, ten buvo 2009 vasaris gal koks nors. Tai jo, ir aš tiesiog gaunu, okei, aš esu jau kaip 11 metų užsiimu komediją, iš jų ten prieš 10 metų mane parodė telikas, tai jau nuo tada kažkiek žmonių atsimė ir panašiai, aš jau kažkiek laiko esu žinomas žmogus, aš jau esu išmokęs, nu, aš turiu tą odą, man tegul rašo, sako, ką norim, man neskaudės jau, viskas jau tas yra pergyventa, bet vis tiek žmonės man rašinėja privačias žinutes, komentaruose tagina, dar kažką pamato, nufotkina, ten sėdžio aš rungtynėse, Rytas žaidė su Venecija ir ten, nu, jie žiauriai prastai pradėjo tą mačą, ir aš sėdžiu toksai biškį užsiparinęs, įsikandęs šito džemperio šniuriuko galo, toks, nu, tikrai susiparinęs, ir kažkas atsisuko, žinai, per, nežinau, telė, turbūt atsisuko kadrą tą nufotkinu, įdėjo į Facebooką, užtagino mane, kad va, come on! Pusę kelinio praleidai iš taip, bet jo. Kur žmonės, bet žmonės labai daug įdeda pastangų heitinti mane dėl to, kad ryto pavadėjo. Šiaip, kaip esi Vilnius toks mylėtojas, ar norėtum, kad būtų antro komanda Vilniui, kaip sakalai, kad buvo stipri? Kodėl ne? Dvigubai daugiau LKL rungtynių per savaitę, gal net aš negyvenau Vilniui tuo metu, kai Sakalai žaisdavo Europos taurėj. Kur skaitgirys Tony Parkerį dengdavo. Čia yra legenda, tai faina jo. Ir aš dabar beje gyvenu labai netoli nuo Akinstos, ten, nežinau, 300 metrų gal. Tai kartais pagalvoju, eidamas pro šalį, kad bramba, jeigu Sakalai čia žaistų,
rungtynės kokias, nu tikrai kartais ateičiau tiesiog pažiūrėti, nes aš krepšinį mėgstu žiūrėti. Bet gal nebe Ekinstoje reikėtų žaisti. Nes... jo, nes Ekinstoje. Tai Lasonas į Žalgirį atvažiavo, yra pirmos rungtynės su Žalgirį buvo su Sakalais Ekinstoje. Ne, ten aš esu buvęs kelis kartus Ekinstoje, nes tada dar buvo Sakalai, jo, dar žaidė LKL. Ir vienintelis dalykas, kurį aš neatsimenu, su kuo žaidė Sakalai visus, bet aš atsimenu, kaip ten šalta būdavo visą laiką. Taigi dabar kažkas pajakavo gerai, kad... Tai Harris Zenkovas. Ai, kad penki pradėsimai, tai bent iki 15 laipsnių. Iki 17 pakilo, jo. Tai va, ten man atrodo tokia salė, kur vasara gali būti 25 lauka, ten vis tiek bus 13 gal šilumos. Tai aš visiškai nebūčiau nieko prieš, nes... Kodėl? Šiaip didelis miestas. Manau, tikrai atrastu savo rinką, tik va būtent salė, manau, yra bene realiausia problema, nes kaip ir nėra kur žais. Kiek žinau, Vytis, kai norėjo eiti į LKL-ą, jie svarstė Garliavą, apie Vilnių ir Garliavą svarstė, bet Vilniui nėra. Ja, o Garliavą ten jam parodė tiesiog. Nu, kaip ir logiškai, žinai. Tai, o šiaip dargi buvo dar toks labai įdomus etapas, aš nežinau, jūs dar jau, ne tokia jau, atsimenatgi Sakalai į vieną sezoną namų rungtynės šakėse žaidė, kai buvo tik pastatyta, man atrodo, arena. Tai čia buvo 2-5 kokie. Bet kažkaip daug tų sąsų šiandien su šakiais gaunasi. Jo, nu vis tiek aš čia, žinai. Šiaip gal ta konkurencija tarpusavį mieste, ne tik Lietuvos mastu su Žalgiriu, bet gal duotų kažkokio tai postumį, tu pasme, nežinau, kad... Nu tik tiek, pavyzdžiui, ko Sakalų fanai tai buvo... Aš nenorėčiau, kad tai kaip organizuota grupuotė atgimtų, nes vienintelis kartas, kai aš bijojau mieste gauti į snukį Vilniui, tai buvo keli Sakalų fanai ėjo ir kažkodėl pradėjo prie manęs kabinėtis. Bet vokiečių gatvė. Žinai, kad Sakalų fanai yra draugai, na... Su pietų keturi, bet man, aš nežinau, man ten yra ta istorija, kur ten vienas fanas nudūrė žmogų ir panašiai. Tai man Sakalų ultros kažkodėl visada kelia baimę. Nežinau kodėl. Na, gal ir gerai iš šį pusės, ne, ta prasme, kai... bet ultros man kaip ir palaikačiam komandą, bet nesančiam kito organizuotojų grupėje neturėtų kelt baimės. Neturėtų kažkokio džiugiuose, bet... Ir... Yra smagus įrašas vaizdo, kai dar lošia Vilniuje rytę su Sakalais ir kur balkone rytą... Jo, ir ten kur keli apsvagainiai, ten daug žmonių, ten daug žmonių ir labai, labai gražiai, tipo, kur yra ta palaikymą, kur abi komandos gausiai surinko tu... Ne, tai man patinka, man iš viso, aš norėčiau, kad... Okay, ten suprantu, kai... Žalgirio turbūt podcast'e ar kur, Paulius Motyvinas sako, visi čia sako, kad Žalgiriui reiks stipraus ryto, Žalgiriui reiks, nu nereikia mums dar vienas stipraus dabar, nereikia. Jo, dabar nereikia ir panašiai, bet aš labai džiaugčiausi, jeigu Lietuvoj, nežinau, bent 7 ar 6 LKL komandos turėtų gerą palaikymą, kurie ten atvažiuotų, žinai, į Vilnių. Bent autobusą nusivežtų. Jo. Bent. Vat, pavyzdžiui, man tuo patinka, okay, gal jau tas... tos varžybos yra užknisusios KMT ketvirtfinalį rytą su Juventusu, bet nu, visada Juventusu atvaro ten nautikas fanų ir kampe ten jų kelias 10. Tikrai tu jautiesi tada, kad tu esi sporto rungtynėse, tai yra kažkokia atmosfera. Labai, labai tas, man tas imponuoja. Šiaip būtent apskritai vienas iš geriausių pavyzdžių, bent jau man LKL, tiek klubo, tiek fanų kultūros pusė. Jeigu visos komandos būtų kažkas panašaus, tai dar sustiprėtų. Tiek šiaip gan tvarkingai tvarko savo administracinius reikalus, buhalterinius visus ir panašiai. Aš šiaip labai myliu Uteną ir Uteniškius tiesiog. Ne, Juventus jokio jausmų neturiu, bet man kažkaip, kiek esu Uteniškius sutikęs gyvenime, visi yra žiauriai faini žmonės. Nežinau, kodėl taip yra. Aš tarsi nežinau ne vieną iš Utenos, kuris būtų ten kažkoks, nežinau, neįdomus žmogus. Ar... Jo, arba, visi... nežinau, nepatiktų dar kažkas. Nu, Uteniš, fain visi. Gal nežinau, gal tik tokį sutinku. Nuo meilės Utenai gal pereikim prie top 16, kuris startuoja šią savaitę, kaip tik šiandien, kai išeis mūsų podcastas. Tai tos optimistinės prognozės ir tos realios prognozės, kokios būtų, galbūt apie visus varžovus šiek tiek detaliau pakalbėkim. Pirmas oponentas, pirmas varžovas Kazanės Unix, kaip manai šiandien iškovos pergalę? Labai tikiuosi, bet mes atvažiuodami čia kalbėjome su Ryčiu Vyšniausku iš konkuruojančio podcasto, bet mes kartu esam kitame, nu žodžiu, mašinai buvo 3 žmonės, iš kurie daro 4 podcastus, vis labai lietuviška, bet jis labai gerai pasakė, kad tos visos komandos netrodo kaip kažkokios, kurių negalėtų rytas pasigaut. Nes jau šitoj grupė atrodė, kad bus sudėtinga.
okei, okay, nebuvo lengva pirmas ratas, pavyzdžiui, bet antras ratas tai buvo fantastiškas ir tas pats atrodęs kaip garantuotas visos taurės favoritas Lokomotyvas pasirodė, kad yra kažkaip bedantė komanda. Aš net Unix siečiau su Lokomotyvu ir skaičiau, kad tai gana parankus varžovas rytui, tai yra 4 geri 5 legionieriai, kurie veda komandą ir galas suolo rusai, kurie nuo LKL nelabai kažką padarytų. Ir rytui toks varžovas yra, skaičiau, parankus. Ir tie rusai, kur daugybę pinigų uždirba, nes tiesiog, kad VTB galėtų lošti. Tai Aftodoras bandė apeit šitą sistemą, kur pasiėmė 6 ar 7 legionierius ir nu rusus visiškai tragiškus, bet jiem nepaėjo, nes tie tragiški rusai vis tiek išėjo, turi įeiti į aikštą ir 4 žaidėjai plus 1 rusas, kuris šiaip bėgoja, pasirodo, neveikia. Fantastika. Ne, aš šiek tiek domėjausi, dabar tikrai aš negaliu sakyti, kad ten, žinai, nemeluosiu, kad peržiūrėjau po 7 rungtynes visų varžovų ir panašiai, bet iš to, kiek ten teko skaityti labiau analizų, tai netrodo visos komandos kažkokios labai ten siaubingai galingos, tikrai daug baisiau. Vardai stipresni galbūt yra. Jo, daug baisiau būtų buvę patekti į tą grupę, kur atvirasis Ispanijos čempionatas vyks, o šita grupė tokia, kur tikrai manau, kad rytas, come on, pernai niekas nesitikėjo, kad rytas išeis iš tos grupės į top 8 ir išėjo. Tai gal šiemet bus kažkas panašaus? Aš sakyčiau, gal neparankiausias varžovas rytui šitų trijų yra Monakas, kuris kaip ir sudėtim neturi ten kažkokių didelių žvaigždžių, bet jie turi gerą trenerį, turi 8-9 žaidėjus rotacijoje. Prancūzijoje jie žaidžia labai stabiliai, Prancūzijos čempionatas tikrai yra gana stiprus, jie su Asvelio, kaip tik savaitgalį žaidė ir laimėjo, 15 pergalių, 2 pralaimėjimai. Ir jeigu reiktų va taip prognozuoti, sakyčiau, su Monaku rytas pasims 0-2. O tada su Unixu tikrai, bent jau namie, manau, gali rytas drąsiai kovoti dėl pergalės, savo gal tas rajus labai didelis klausimas. Aš va, dar kalbant apie epizodus iš ryto palaikymo mano karjeros, man vienas turbūt įspūdingiausių, ką mačiau arenui, tai kai buvo rungtynės pernai ir reikėjo būtinai rytui pergalės prieš Monaką ir jie laimėjo ir laimėjo labai daug kažkaip ten, gal 19 taškų. Ir pilna arena, visi ten ploja, džiaugiasi, pasiėmė Kreimeris mikrofoną ir sakė, kad mums reikia jūsų palaikyti. Toks labai labai užvedantis buvo fainas epizodas. Tai jo, o grįžtant prie šitų komandų, kas bus šiemet, tai aš sakiau vienam interviu, dėl kurio aš gavau daugybę žinučių ir komentarų, aš visada tikiuosi, kad rytas laimės visus turnyrus, į kuriuos eina. Nu, ta prasme, tai yra visiškai. Jo, bet okei. Okay, paklausčiau bet kurio Žalgirio fano, kuris atvaro į areną, o tu tikiesi, kad Žalgiris laimės Eurolygą? Nu tai aišku, tikiesi. O tai kaip tu, taip sportas veikia? Tu visada tikiesi, kad tavo komanda bus geriausia, tai aišku, kodėl turėtų... Tu turi realiai vertinti šansus, bet tu, ta prasme, šansas yra, jeigu lošia lygui, toj būtent... Jo, bet tai aš nedirbu lažybų kontoros ir... Nesudarinėjau koeficientų. Tai faktas, sakau, tai sakau. Jo, tai aš tikiuosi... Jeigu tu visiems sakysi, kad laimės rytos, tada bus keistai jau. Jo, bet aš tikrai tikėsiu ir taip pat ir šitame top 16 tikiuosi, kad rytas išeis iš šito, ar per stebuklą, kaip pernai buvo, ar geriau, ar ta prasme, ar labiau garantuotai ir dar kažkaip man tinka visai. Pernai, atsimenu, buvai net Facebook'e paskelbęs užsibukintas visas dienas. Jo. Šiemet jau tą patį pasidarė. Tarp kitko. Prieš kelias dienas įsijungiau Facebook'ą ir buvo Memories ir paspaudžiu ir ten aš kaip tik buvau sausio pradžioj susižymėjęs tas datas ir pažiūrėjau, geras, pažvengiau darbiškai, bet dabar turiu tik tai pasižymėjęs šitas... Tik Final tai... Four, kad taip perinės. Ne, Final Four dar nesižymėjau, nes tiesiog dar nepriejo rankos, bet gal reikės šiandieną ar... Nu, vis tiek kažkada reikia. Bet jeigu patektų rytas, jau manau, planuotume į skalionę. Jo, nes man atrodo, bus balandį, o balandį aš kaip tik turėčiau būti laisvesnis dėl visokių ten aplinkybių, tai... Nes pats pasiplanavai pasirodymus, ne? Nes pats planuoja visus pasirodymus. Tai irgi čia vienas dalykas, gal kažkur esu sakęs, gal nesusakęs, kad humoro klubas, kai planuoja pasirodymus, nėra nei vieno pasirodymo, kuris būtų tą pačią dieną, kaip Žalgiris žaidžia Eurolygai. Čia dėl ko? Čia dėl žmonių. Nes, come on, jeigu žmogui reikia rinktis ar Žalgiris, ar humoro klubas... Nu... Bet tai jūs įsivaizduojat, kad jūs konkuruojat, jūsų auditorija yra ta pati kaip ir Žalgiris. Aš manau, kad... Taip, ta prasme, realiai viskas konkuruoja su Žalgiriu. Jo, nes dabar tiek per teliką, tiek... Aš nekalbu apie renginius Kaune, kur... Nu, būtų savižudybė turbūt daryti tą pačią dieną, kaip Žalgiris žaidžia. Na, mes kartais padarom, bet kadangi pigus renginiai būna, pirmai, kai tada sueina studentai ir panašiai. Tai, bet, tai, jeigu padarom savo, tai...
pasijaučia iš karto. Tai aš tiesiog noriu, aš nenoriu, kad žmonėm reikėtų rinktis. Kam rinktis, jeigu mes, nu, mes galim prisitaikyti, tai mums čia nesunku. Po to sėdės per pasirodymą su telefonu. Jo, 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 tai yra buvę pernai, ar pernai ir užpernai? Su Fenerį pernai žaidė. Na, ketvirtfinalyje, ja, užpernai su Olympiakos. Su o gal su Olympiakos? Nu, žodžiu, kažkaip neplanuotai pateko Žalgiris į play-offus. Neplanuotai. Ir mes kažkaip buvom susiplanavę pasirodymą. Ir, nu, tikrai, ir kažkodėl buvo paliktas telikas vienas įjungtas ir tu stovi ant scenos. Ir tu matai, kad žmogus nusisukės į kitą pusę ir žiūri teliką, kur ten paliktas krepšinis. Tai kam, kam vers rinktis? Ir rungtynės ir pasirodymai priplanuoti prie ryto rungtynė Eurocup namie. Irgi, kad, kad nesikirstų, kad galėtume su Vaidotu į visas nueit kartu. Supratau, tai ką, lauksim šiandien žaidžiančią ryto su Kazanės Unix, pasižiūrėsime, galbūt pavyks startuoti, kaip pavyko startuoti su Lokomotyvu pirmajame etape. Ačiū, Pauliau, kad atvykai pas mus į podcastą, kad atvykai į Kauną. Ačiū. Ačiū tau, Airidai, kaip visada. Mes savo šiandien podcastą iš eilutės baigime, likite su Krepšinis Net.